Danukai, kur eini? Kur eini? Vyreli, papasako, ką nors. Žinok, žmonės labai džiaugiasi, kai tu ką nors pakalbi ir sako pasimaivai. Sakė, tu esi pamaiva. O jeigu rimčiau, ką nors pakalbė gražus? Nu ką, nu va, baigė tėvelį nuvaryt nuo kojo jam darbį darbą. Tai kokį darbą, tu dirbi kažkur? Na taip, nu. Kur tu dirbi dabar čia? Laisvo direktorium. Supratau. Išėjom į kiemą pabūti, nes labai fainas oras iš tikrųjų. Fainas oras. Ne? Kodėl ne? O tu gali baigti maivyti? Sakė, kad tu esi pamaiva. Čia aš turiu būti pamaiva, o ne jisai. Žiūrėk, pristatė kažko naujo. Žiūrėkit. Ai, tave pastatė. Ne, čia tuos turėklis sportai kažkokius. Ne, o tai kur eini, papasakok. Iš proto, dėl mūsų. Tai papasako, ko nors. Jau nusibodo taip. A, ne? O, žiūrėk, aha. Pagaliau nebeikri žmonės gal taip. Čia tik tu sugebėt. Ne, tai faktas čia aš tiesiu. Čia. Dabar tu nori apa? Ne. Ne. Mes pavaštume. Je, užblūrintas Danukas, tai žinok, nesimatys, ar jis panašas, ar negaila. Tik naujas. Aha, aš irgi sakau naujas kažkoks daiktas. Einam pasportuoti, ne čianai, o kitur. Kur kitur? Pamatysit, vedo. Bet ten vaikų yra. Neįsim tenai. Dabar yra mokykloje pamokos, jis mes negalim eiti. Ne. Čianai galim, apibėk ratuką, jeigu nori. Kur eini? Tvarkinga, tada matėt, kaip jovas čia, tai jovo nėra. Visi daiktai savo vietose. Tai mama sutvarko, ne? Patys tai negali sutvarkyti. Nu, mes tvarkomės, bet negražiai. Tvarkote, bet nes neklausot, kaip reiks sutvarkyti. Išėjom su šeimina iki promo senai, labai senai buvom, norim vykant blogo. Tikimės gal bus nuolaida ir galėsime įsigyti. O jeigu ne, grįžtume labai liūdni. Jau dvi prekes įsigijau. Imam. Tai kiek mes imam? Nu, kiek imam? Akcija, atrakcija. Kadangi žmon moka, tai dėl manis galim viską imti. Ne, aš nemoku. Kai tu nemoji? Aš taip... Rinkis. Šešta. Ir mums bus per daug. Mums giliu, kada mums būna per daug. O dabar gali man nelį gėlyčiai? Ne. Ta prasme ne. Nu tai gyvokie gėlyčių pas man kupriniai.
Galės čia gaminti tiek. Čia tik tai 8 vegan blokai, nu rimtai. Nu, tik 8. A, geras, rimtai 8. A, galėčiau negausiu. Galėsi kept gelytas. Nu, kepti, nu gerai. Eisim kept kažką gaminti. Reikia dabar mama, kad atidėtų duonos mums, mes valgysim su duonelė. Iškart pusę. Pusė. Reikėjo gal dar vieną nusipirkti, žinok, ten tą pigė, kuris trumpesnis galiojimas. Ai, bet jau 8 gelytės, tai kažkaip... Nu, 9 kažkaip. Nu, kažkaip neįtem. Nu, gerai. Tai va, mūsų promo apsipirkimas labai sėkmingas. Dar liko veganam, bet ten dar gal 8. Su trumpesniu galiojimu. Nebent iš šaldiklį dėsit, tai ilgiau laikys. Bet geriau ilgesnis galiojimas. Tai va, tiek iš mūsų apsipirkimo. Ei! Oi. Mušosi jau. Einam gelbėt vaikų. Palauk. Palauk, dedu gražiai. Palauk. Gerai. Pati prašau. Žiūrėkit, ką turiu. Vegan bloko. Tik dar nu, nesusidėjau, kaip matot. Gerai. 8 ir labai fainai, kad turiu šitą dėžutę iš supervario. Ką, vieną dėžutę? Taip, vieną. O tai kam tu reikia? 8 reikia. Ne, mums užteks tikrai vienos dėžutės. Susidėsim dvigam blokus. Aš 7 iš šaldiklį turėtume. O aš vieną įdėsime šitą. Va, žiūri, labai fainas dalykas, žiūrėkit. Atverti gali pusę, jeigu čia kažkas tirštesnį gali taip uždėti. Ir taip naudoti. Arba gali čia ką nors pasigaminti tiesiog. Ir apsiversti gražiai. Ir turėti. Kokį sūrį. Reikės pabandyti mozzarella. Ką tu čia darai? Fumuojasi čia mane ar ne? Nu tai labą dieną. Kaip žmonės čia žiūrėsi mane? Sukinės galvo. Ai, tiek to jau nusibėdo. Einam kavos daryti. O mano žmonės supyko. Tai va, gerai. Tuoj parodysim, kaip gražiai atrodys mūsų šitoj sviestiniai. Tai, žiūrėkite. Kovo 8, 8, kas? 2, 3, 4, 5, aha. A, kai reikia kavą daryti, reikia pasiimti savo mylimiausią paduką. Su meškučiu. Mama, įdėsiu tau sviestą atsargiai. Paspaust mygtuk. Ir palauk. Ir palauk. Užuodžiat. Ko netrasuoji? Užuodžiat skanę kvapą. Skanų kvapą, kaip aš sakau. Dulkės nenusivaliau viškai. Muzikinis fonas. Na. Lašiuką pritruko. Na, apie dieną, einam pildyti. Tai 8 mano vegan blokai užšalysim, o dabar dėsim į sviestinę. Duok danukai man duosi. Nu, duok danukai. Ačiū, ačiū. Va, dėsime sviestuką. Dėsime vieną vegan bloką. Pamatysi, jis skanus, pamatysi net spalvą. Ai, čia. Čia mano. Va, sviestas čia mūsų veganiškas. Taip, vegan blokas. Žiūrėkit, paima. Labai paprasta. Uždengi ir atverti. Voilà! Uždengiam. Ir nešam iš šaldytuvo. Galit pusį metų laikyti. Paprasta, labai ir naudinga. Nes nereikia atlupinėti ir erzinantis. Atsidengi ir tepi. Ir tepi. Skanas. Užuodi. Skanai gerą. Skanas jums ir skanas mums. Rūbinėlė šviesė. Švieselė palai. Daug tiesi. Dingi dieną. Ugnė. Ugnėlė švieselė.
Dangus ir tarpelius. Su gimtadieniu! Valio, Lietuva! Šiandien. Gerai, švesim, pradėsim nuo troškinuko su ryžiukais. Ir, o po to ten saldumynai, po to saldumynai labai skanu. Taip, tada reikia pirmą pavalgyti, palauk ryduką. Čia man. Pa, aš noriu parodyti, ką įdėjau, gerai. Įdėjau lešių, įdėjau saldžios bulvės, porų. Ir paprikos, paprikos. Kale kopusto. Ir paprikos. Paprikos, brokolio. Labai daug visko, skaniai ir paprast. Gerai, einame valgyti ir vėliau parodysim, ką desertuką valgysim, taip? Ala, kičiai, kičiai. Skanaus, tenukai. Čia mūsų šiandieno maistas. Skanaus. Šventė. Šventė, taip? Taip, liuba valgytų, tle, mama. Man dabar vieną kartą. Pakartosi dar taip? Ne. Tai ką tik sakai, kad kartosi? Ne. Ne, nekartosi. O mes jau ir taip kartuoja. Mhm. Taip. Danis žiūri, kaip valgiu. Aha, ir Danukas valgo. Duok rodi jūs. Ne, aš dabar noriu pakalbėti, galiu? Gerai. Tai vat labai smagi ši savaitė yra, nes jau šventinė ir daug progų prisivalgyti, apsivalgyti ir sprogsiu. Tai šiandien yra būtent ta diena, kad privalgysim troškinuko, truputį susivirškins, bet tada bus desertuko laikas. O koks desertukas, o jums parodysim? Žiūri, jums žiūri. Aha, parodysim taip? Ne. Nerodysim? Nu, parodysim, parodysim. Pagal tai, ką sesė sakys. Ne, klausom, sakyt. Sesė sirbliuoja, girdit? Baisu. Tai vat, dabar biškį pavalgėm, biškį pasiviškis ir valgysim desertuką. Klausi. Nu, klausom, riduk. Miliukai. Ką? Kitie mama patiko. Eisime, o dabar susitiksime truputį vėliau. Žiūrėkit, kokią man šukuoseną Miliukas spėjo padaryti, matot, supinti jau išmoko, tai labai viską, žinokit, dabar pina ir surišo su gražia savo gumute drugeliu, labai jai jis patinka. Ir dar tai gėlytą kartu. Tai va, dabar jaučiuosi labai labai gražiai, iš tikrųjų pasipuošęs, juk šventi reikia išvesti. O dabar žiūrėkit, kokią mes desertą valgysim, valgysim tris. Ir... Tuoj parodysim kokius, tuoj, nes labai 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 stenovas. Žiūrim, taip. Dabar. Dabar čianai keksiukį, čianai paraga, čianai paraga. Oh, tai mes dar ir daug piragos turim netgi. Čiui. O kokios spalvos čia piragas, toks gražus žalės, taip. Geltona, žalė, žiūrėk, raudona žvakutė. Ar. Taip, beveik Lietuvos vėliavas, sakai pas mes. O čia yra firminė mano rutuliukai, kokos atrodo pritukau, tai padariu, vat, su aguonomis dar. Gerai, jums skanu. Man vaikia. O čia mano irgi firminės obolių piragėlės, čia yra šieko piragės, receptas yra blogai. Viskas blogai. Niuk, prakask ir parodi, kas vidai. Jasa baltas, o pasitas aguonomis. Nu, riduk. Ten ne kakava. Kakava, taip, o pas tave parodi. Vau, wow, kaip skaniai atrodo. Palauk, nelabai matysi gal žmonėm. Šitai. Nu, ką šia dabar nefokusuoja. Va, matys kaip skanu. Žiūriu. Aha, o dabar riduko žiūriu. Va, labai skaniai atrodo. O pažiūrėkit, pažiūrėkit, kada jis pirigėlį. A, ką tau, Danukas valgo pirigėlį, taip? Ne, ir apatė, man panašiai pasakyti apatą. Taip, ir turim čiabrelių visą užbanėlį. Tai va, skanaus jums, skanaus mums, susitiksime kitą dieną.